vasarą. Sėkmingai ruošiamės atstovauti Vilnių ir Lietuvą čempionų lygoje. Todėl tik atsidarė transferų langas Lietuvoje, įsigijom keletą žaidėjų. Komandą papildė brazilas Lukas Gaučio, puolėjas, saugas iš Portugalijos Jorge Čiula. Taip pat prie komandos prisijungė dar vienas puolėjas Eliandro. Ir šiandien norim pristatyti ketvirtą komandos naujoką. Labai džiaugiamės, kad jis lietuvis, nes labai svarbu turėti kuo geresnių, kuo stipresnių žaidėjų lietuvių, tai Darvydas Šernas. Mano asmeninė nuomonė, tai yra vis dar vienas geriausių Lietuvos futbolistų. Ir aš neabejoju, kad tai bus mums labai geras įsigijimas, nes tą patirtį, kurią Darvydas atsineša į komandą, tai yra labai svarbu mums Europos kovose. Daug emocijų, daug lietuvių komandai, senai tai buvo. Smagu grįžti. Smagu grįžti į tokį klubą, kuris eilę metų jau Lietuvoje laimė taurę, laimė čempionatą. Stipriausia komanda Lietuvoje. Visų pirma, mes Žalgirį vadovavomės į tuo, kad žaidėjai galėtų žaisti savo stipriausiamis savybėmis, kad galėtų geriausiai jas atskleisti. Ką matom ypatingai pas Darvydą, tai labai didelį norą sugrįžti į tą aukščiausio lygio futbolą ir pradėti žaisti ir pradėti mušti įvarčius. Tai ką mes padarysim iš savo pusės, būtent jiems suteiksim tokią galimybę. Nusprendžiau šiais metais nesiplaškyti ir neieškoti kažkokių kitokių variantų. Sąlygos pilnai tenkina, ką man Žalgiris šiai dienai suteikė. Esu laimingas čia ir bandysiu viską padaryti, kad įrodyčiau, ką klubo prezidentas direktorius pasakė. Labai gera problema treneriui, kada turi tokią daugybę, tokį kiekį labai gerų žaidėjų, kurie bet kuris iš jų tam tikrą dieną, tam tikrą momentą gali laimėti rungtynės. Tai manau, kad Žalgiriui tai išeis tik tai naudą. Šitą komplektaciją ir šitos pasikeitimus, kurios dabar atlikome, yra labai lengva paaiškinti. Tai yra, kad realiai šitie visi naujokai, sakykime, kurie ateina į komandą, jie realiai pretenduoja į dvi pozicijas. Tai reiškia, kad mes turim pilnai gerai sužaistą komandą, 9 žaidėjus, kurie, galima sakyti, tempia maksimalų krūvę lygoje ir dabar pusę metų žaidė ir susižaidė. Kaip žinot, Adi Rocha mes vasario mėnesį pardavėm. Tuomet priėmėm irgi sprendimą, kad tuo metu neįsigijom kito polėjo, nes nusprendėm, kad geresnį polėją pavyks surasti būtent prieš vasaros langą ir tuo metu norėjom, kad esami žaidėjai klube gautų savo galimybę žaisti. Tai va šiuo atveju dėl to mes ir įsigijom porą polėjų, kurie užimtų to žaidėjo vietą ir taip pat žinojom, kad Jakubo Vilko kontraktas eina į pabaigą ir greičiausiai jis nebus pratestas, nes taip naudinga ir klubui ir pačiam žaidėjui. Tai todėl, sakykim, įsigijom dar porą žaidėjų, kurie galėtų užimti Jakubo Vilko vietą. Šiuo atveju mes vadovavimas tokiu posakiu, treneris sako, tavo komanda tiek gera, kiek geras tavo paskutinis žaidėjas. Tai šiai dienai, kad mes treneriu suteikėm galimybę rinktis iš 16 žaidėjų, kurie kiekvienas gali tą dieną iššauti, tai aš manau, yra mūsų galimai pergalės priežastis. Imkim bet kurį naujoką, tai tikrai kiekvienas iš jų turi tam tikrą dalį karjeros, kuri buvo labai aukštam lygi ir kuo aukštesnio lygio žaidėjas, tuo jam lengviau yra įsilieti ir suprast, ko nori iš jo nauja komanda. Todėl ypatingai Lukas Gaučio ir Jorge Čiula, jie jau atvyko čia anksčiau, sužaidė porą rungtynių ir mes matėm, ką jie gali. Ir tas pats Jorge Čiula debiutinėse rungtynėse pelnė įvartį, Lukas Gaučio atliko rezultatyvų perdavimą. Darvydui nebejoju, kad bus ko gero lengviausiai įsilieti į komandą, nes kaip jisai ir pats minėjo, čia daug lietuvių, kuriuos jis gerai pažįsta iš tų laikų, kai kartu žaidė rinktiniai. Tad nematau tame jokios problemos ir Eliandro taip pat yra atrinktas tiek pagal žaidimą, tiek pagal tas charakterio savybės, kurias jis turi ir komanda jį tikrai priima labai gerai, todėl manau, kad su šitais naujokais Žalgiris bus daug stipresnis.